ir visus tos keturis prie Žalgirį. Perima kamuolį Kalilas Tomasas ir jeigu Tomasas magia kamuolius aikštelės viduryje bėga į greitą puolimą ir jie niekas nieko padaryti negali, vadinasi, šiandien Dzūkai yra pasmerkti. Neįsivaizduoju, kas turėtų sutikti. Čiesas tokį išties gražų metimą pataikė, atsidarė savo taškų sąskaitą. Čia Džarčas Bėbau, pakabytas kamuolys jam Luko Lekavičiaus ir grūdas su... Komendantinis buvo išėjęs toli, bandė Lekavičiaus surasti po krepšinybą, o čia... Taip, uždaros šėlinį. Nikola Radičevičius pataikės vieną netikėtą tritaškį per rankas pirmoje rungtynių dalyje. Sukurta proga, pataikyti nepavyksta. O papa! Patrikas Milleris! Štai čia jo šuolio galimybės ir ten išsižaustis gauna dabar pamokėlę. Stengsim visų pirma nepalikti laiko varžovams. Patrikas Milleris prieš Šižauską metą iš vidutinio nuotolio. Patrikas Milleris pelno 2 taškus 75-73.